Thank you for tuning in to Faith Connection. Gracias por sintonizarnos en la conexión de fe. Dėkojame, kad klausotės laidos Tikėjimo linija. Dilėmės, jog ši laida padės jums atrasti ir stiprinti asmeninį ryšį su Dievu. Sveiki, mėly klausytojai. Esu pastorius Gediminas Kapustavičius. Dėkojame, kad klausotės laidos Tikėjimo linija. Tikimės, jog ši laida padės jums rasti atsakymus į rūpimus gyvenimo klausimus ir svarbiausiai padės jums atrasti ir stiprinti asmeninį ryšį su Jėzumi Kristumi. Šiandien mes skaitysime Biblijos istoriją, kurioje Jėzus išlaisvino arba išgydė sergantį žmogų. Šis žmogus buvo paralyžuotas, jis pats net negalėjo vaikščioti, todėl jo artimieji, jo draugai atneštuvų atnešė jį pas Jėzų į tą vietą, kur buvo Jėzus. Ir Jėzus jam suteikė sveikatos, Jėzus jį išgydė, atleido jo nuodėmes ir palaimino to žmogaus gyvenimą. Visos istorijos, kurios užrašytos evangelijose, tai buvo ne tik tikrai įvykiai, bet taip pat užrašyta mums pamokyti, kad ir mes galėtume pasimokyti tikėjimo, kad ir mes šiandien suprastume ir tikėtume, kad Jėzus yra tas pats vakar, šiandien ir per amžius, kad Jėzus ir šiandien gali atsiliepti į mūsų poreikius, gali pašalinti mūsų problemas arba išgydyti mūsų negalės. Taigi iš tiesų sergančiam žmogui reikia pagalbos. Ir mūsų istorijoje, kurią mes skaitysime, žmonės, draugai, artimieji padėjo draugą atnešti pas Jėzų. Štai skaitome Morkaus Evangelijos 2 skyriui 3, 4 eilutėse. Tada 4 vyrai atnešė pas jį, pas Jėzų, paralyžuotą žmogų. Negalėdami dėl minios prinešti jo prie Jėzaus, jie praplėšė stogą namo, kuris buvo, ir padarė skylę, nuleido žemyn neštuvus, ant kurių gulėjo paralyžuotasis žmogus. Taigi, šitoje istorijoje matom, pirmiausiai dėmesio centre yra sergantis paralyžuotas žmogus, bet taip pat 4 vyrai, matyt jo artimi draugai, pažįstami, atneša jį pas Jėzų. Tai čia mums toksai pritaikymas, mėly klausytojai, mes irgi turim nešti savo artimus pažįstamus žmonės, kada jie serga, kada jiems sunku, nešti juos ant maldos neštuvų prie Jėzaus malonės sosto, prašyti jo pagalbos, jo prisilietimo. Ir Viešpats mus moko, kad jeigu sergame, jeigu yra sunku, jisai pasiruošęs mūsų išklausyti ir ištiesti pagalbos ranką. Tačiau šiandien norėčiau kalbėti šiek tiek giliau pažvelgti į šią istoriją ir tos lygos, kuriomis sergame mes, ar sirgo šis mūsų, apie kurį mes skaitome žmogus, tos lygos kažkuria prasme, nes visos lygos iš tikrųjų yra nuodėmės pasekmės. Ir todėl, kad visos lygos yra nuodėmės pasekmės, nes kadangi žmogus nusidėjo, nuodėmė įėjo į šį pasaulį, reiškia, sugriovė tą visą harmoniją, kuri egzistavo, ir žmonės, todėl mes sergame, todėl mes senstame ir todėl mes mirštame. Taigi visos lygos yra nuodėmės pasekmės ir todėl, mėly klausytojai, šiandien norėčiau kalbėti apie tai, kaip tos lygos atvaizduoja vienokį ar kitokį nuodėmės poveikį. Nes jeigu jos yra nuodėmės pasekmės, reiškia kažkokiu tai būdu tos lygos, šiuo atveju paralyžuotas žmogus, taip, ta lyga atvaizduoja kažkokį tai nuodėmės poveikį. Pavyzdžiui, vėžys, kaip lyga, yra sunkiai aptinkamas, naikina iš vidaus, lygiai taip pat veikia ir nuodėmė. Jis iš pradžio ateina labai nekaltai ir sunkiai pastebima, bet iš vidaus žmogų, reiškia, kenkia, žmogų iš vidaus naikina po truputį, žingsnis po žingsnio. Aklumas, pavyzdžiui, dažnai Jėzus gydė aklus žmonės, suteikdavo regėjimą. Tai parodo ir mūsų ne tik fizinio, bet ir dvasinio aklumo, reiškia, problemą, nes nuodėmė žmogų apakina.
Taip pat raupsai buvo Jėzaus laikais tokia dažna lyga, daugelis žmonių sirgo, užkrečiama lyga, atskirianti žmogų nuo visuomenės, nes raupsuotieji buvo atskiriami, kad neužkrėstų kitų, ir sparčiai progresuojanti, irgi prasidėdavo nuo mažo raupselio taškelio ir paskui išplisdavo, apimdavo visą žmogų. Nuodėmė veikia labai panašiai, jinai užkrečiama, jinai vėlgi prasideda dažnai sunkiai pastebimai, ir atskiria žmogų pirmiausiai nuo Dievo, ir šiaip nuodėmės greuna santykius ne tik su Dievu, žmogaus ir Dievo santyki, bet nuodėmės taip pat greuna ir santykius tarp žmogaus, su kitu žmogum nuodėmės greuna nuodėmė. Tai grįžtam prie mūsų teksto, mes matome, kad paralyžiuotas žmogus, sergantis žmogus ateina pas Jėzų, arba tiksliau sakant, yra atnešamas. Ir mes sakėm, tai puikus pavyzdys, kad ir mes turėtume ant maldos neštuvų, reiškia, maldoje prašyti Jėzaus, kad jisai tiek mums padėtų, tiek mūsų artimiems žmonėms ir daug pajėgia karšta, veiksminga teisėjo malda ir esam raginami melstis vieni už kitus, bet žiūrėkime, kaip Jėzus dabar dorojasi su šia lyga ir kaip jisai ją išgydo. Skaitykime, kas vyksta toliau. Išvydęs jų tikėjimą, Jėzus tarė paralyžiuotajam, sūnau, atleidžiamos tau tavo nuodėmės. Taigi, įsiklausykite Jėzaus žodžius, taip išvydęs jų tikėjimą, ir iš tiesų tie žmonės turėjo tikėjimą, jų tai ne tik tai tų, kurie nešė tą paralyžiuotą žmogų tikėjimą, aišku, jie turėjo tikėti, kad Jėzus gali padėti, bet manau ir to paties paralyžiuotojo žmogaus tikėjimą, nes jisai irgi norėjo, kad jį neštų pas Jėzų, ir mūsų viešpats sako įdomius žodžius, sūnau, atleidžiamos tau tavo nuodėmės. Galbūt aplinkiniai tikėjosi, kad jisai pasakys, sūnau, žmogau, tu esi išgydomas iš tos lygos, būk laisvas, stokis ir vaikščiok, nes jis buvo paralyžiuotas žmogus, negalėjo vaikščioti pats, taip jo gyvenimas buvo stipriai apribotas, bet Jėzus sako, tau atleidžiamos tavo nuodėmės. Ir čia, mėly klausytojai, kaip aš ir minėjau įžangoje, taip, kad Jėzus akcentuoja nuodėmę. Ir iš tiesų, kiekviena lyga yra nuodėmės pasekmė. Ir kiekviena lyga kažkuria prasme atvaizduoja, simbolizuoja nuodėmės poveikį. Ir paralyžius, ši lyga, taip pat labai tiksliai, sakyčiau, labai iškalbingai mums taip pat demonstruoja arba atvaizduoja nuodėmės poveikį. Nuodėmė iš tikrųjų paralyžuoja žmogaus gyvenimą. Nuodėmėje slypi paralyžuojanti jėga. Ir aš jums parodysiu, kodėl taip sakau. Ir manau, dėl šios priežasties ir Jėzus kalba pirmiausiai ne apie lygą, bet pirmiausiai apie nuodėmę. Lyga tai yra nuodėmės jau pasekmė, o Jėzus nori išspręsti šaknis, nuodėmės šaknis. Lygos šaknis tai yra nuodėmė, mirties šaknis tai yra nuodėmė. Jėzus kerta pačią šaknį. Ir iš tikrųjų nuodėmė žmogų padaro neįgaliu, nuodėmė žmogaus gyvenimą iš tikrųjų tiesioginę prasme paralyžuoja. Kaip tai pasireiškia? Nuodėmė pirmiausiai padaro žmogų neįgaliu, kaip ir šitam pavyzdį, jisai pats žmogus negalėjo vaikščioti, pats negalėjo eiti kur nori, pats negalėjo net ateiti pas Jėzų. Nors greičiausiai norėjo, greičiausiai turėjo tokį troškimą savo širdyje ir apie jį paskui pasakė savo draugams, kurie jam padėjo įgyvendinti šį norą. Taigi nuodėmė veikia labai panašiai. Apaštalas Paulius romiečiams laiške 7 skyriui 18 eilutėje sako tokius žodžius. Aš juk žinau, kad manyje, tai yra mano kūne, nėra jokio gėrio. Gero trokšti sugebu, o padaryti ne. Štai apaštalas Paulius taip pat pabrėžia nuodėmės jėgą, tą paralyžuojančią jėgą. Sako, aš noriu padaryti gero, bet tai yra noriu trokšti gero sugebu, bet padaryti jo gyventinti negaliu. Taigi jūs matote, kuria prasme nuodėmė padaro žmogų neįgaliu. Taigi žmogus nori, bet negali. Aš noriu,
bet negaliu. Tai reiškia, esu neįgalus. Taip, galbūt žmogus turi geriausius ketinimus. Jis nori elgtis dorai, būti geru vyru, geru tėvu, geru mokiniu, geru darbuotoju. Galbūt jis nori atleisti kitam žmogui, nori mylėti. Bet žinote, kaip lietuviškas posakis mums teigia. Taip, norėjau kaip geriau, o išėjo kaip visada. Taip atsitinka. Žiūrėkite, kiek Lietuvoje žmonių kuria šeimas, tuokiasi. Taip, daugiau kaip 50% tų šeimų subyra. Jos žlunga, jos pasiekia skyrybų slenksti ir dažnu atveju net labai greitai, nenugyvenus ilgo laiko kartu. Aš netikiu, kad tie žmonės, kurie eina prie altoriaus, kad jie nenori būti gerais vyrais ir žmonomis. Aš netikiu, kad jie nenori sukurti gražių santykių, ilgos ir laimingos šeimyninės santokos. Aš tikiu, kad jie nori, bet paprasčiausiai negali, nes nuodėmė padaro žmogų neįgaliu. Jinai turi tuos paralyžuojančios galios, jėgos. Taip. Ir žmogus tuomet jis nori mylėti, bet jis negali. Jis galbūt nori atleisti, bet jam nepavyksta. Jis nori palikti žalingus įpročius, bet neturi galios tam atsispirti. Jis galbūt nori darbuotis geriau, bet trūksta kantrybės, trūksta jėgų, išminties ar dar kažko. Taigi nuodėmė yra, joje slypi ta paralyžuojanti galia. Aš tai žinau net iš patirties, kadangi teko išgyventi, ačiū Dievui, trumpą laiką išgyventi veido paralyžių, kada veido viena pusė buvo paralyžuota ir aš puikiai suprantu, ką praktiškai reiškia būti paralyžuotu žmogumi, bent jau kai dalis tavo kūno yra paralyžuotas. Tu nori šypsotis, bet tu negali. Tu nori kalbėti, bet tu negali, nes tavo viena pusė neklauso tavęs tiesioginė to žodžio prasme, yra sustingusi ir nepasiduoda tavo norams, tavo ketinimams. Taigi čia šitas paralyžiaus lyga, negalia, labai gražiai atspindi paralyžuojančią nuodėmės galę. Žmogus nori, bet negali, padaro žmogų neįgaliu. Taigi ar yra tavo gyvenime kažkas, ko tu nori, visa širdim savo nori, ar pasiekti, ar atvirkščiai galbūt nori atsikratyti, bet negali. Negali. Tai jeigu taip yra, reiškia, šita nuodėmės paralyžuojanti jėga yra sukaušius ir tavo gyvenimą. Ir Jėzus vienintelis gali ir nori tave iš to išgelbėti. Nuodėmė padaro žmogų priklausomu. Ne tik tai, kad neįgaliu, bet ir priklausomu. Nuo ko? Nuo kitų žmonių šitas vyrukas, kuris buvo paralyžuotas, jis buvo priklausomas nuo kitų žmonių, jisai negalėjo pats savo patenkinti visų poreikių, jis buvo neįgalus ir jam reikėjo kitų žmonių pagalbos, jis tiesiog priklausomas buvo nuo jų. Taip ir nuodėmė padaro mus priklausomais nuo kitų žmonių, ką kitas žmogus galvoja, kokia yra visuomenės nuomonė. Mes nelabai kartais atpažįstame net savo tikrojo veido, kadangi įpratę gyventi su kaukėmis taip, kad patiktume, įtiktume kitiems. Esame priklausomi nuo kitų žmonių, nuo pinigų, nuo turto, nuo alkoholio, nuo pykčio, nuo visokių kitų blogybių. Mes nenorime, taip, mes galbūt nenorime, norėtume būti nepriklausomi ir laisvi, tačiau negalime, taip. Kai žmogus galbūt nenori gerti, rūkyti, pykti, ginčytis, tačiau jis nesugeba iš to įsivaduoti, nes nuodėmė padaro priklausomų žmogų. Štai apaštalas Paulius panašias mintis gvildena laiške romiečiams 7 skyriuje. 21 eilutėje. Taigi aš randu tokį įstatymą, kai trokštų padaryti gerą, prie manęs prilimpa blogą. 20 eilutė ir 19. Aš nedarau gėrio, kurio trokštų, o darau blogį, kurio nenoriu. O jeigu darau, ko nenoriu, tada nebe aš tai darau, bet manyje gyvenanti nuodėmė. Taigi, mėly klausytojai, nėra jokios abejonės, kad nuodėmė turi paralyžuojančią galią. Ir šiandien mūsų tyrinėjimo istorijoje mes ne tik kalbame apie žmogų, kuris sirgo ir kurį Jėzus išgydė iš konkrečios ligos, išlaisvino iš paralyžiaus, bet šitą istoriją mums atvaizduoja ir nuodėmingo, kiekvieno nuodėmingo žmogaus būklę. Nuodėmė
kažkiek, galbūt ne visą mūsų gyvenimą, bet dalį mūsų gyvenimo, kaip dažnai būna žmogus paralyžuotas, galbūt ne visiškai, gal kažkokia kūno dalis, taip ir nuodėmė tikrai turi paralyžuojančią galią ir greičiausiai nuodėmė taip pat yra paralyžavusi ir jūsų vieną ar kitą gyvenimo sritį. Galbūt jums viskas puikiai klostosi šeiminiam gyvenime, bet galbūt jūs turite priklausomybę azartiniam žaidimam, galbūt kažkokiom slaptom aistrom, kurios šiandien labai lengvai prieinamos per televiziją, per internetą. Galbūt esate priklausomas nuo rūkimo, nuo alkoholio, iš kurio negalite įsivaduoti. Galbūt esate priklausomas nuo įvairių baimių, kurios jūs kankina, taip. Galbūt esate priklausomas nuo kitų žmonių, nesugebat gyventi, būti savimi, kas irgi yra sunki našta. Taigi jūs matote, nuodėmė turi paralyžuojančią galią. Mes turim daug gerų ketinimų. Greičiausiai turite savo troškimų, savo siekių, kurių negalite pasiekti įgyvendinti. Kodėl? Nes nuodėmė mus paralyžuoja. Nuodėmė padaro mus neįgaliu. Mes norim, turim gerus ketinimus, bet negalim jų pasiekti. Žinote, liaudės išmintis sako, kad net ir kelias į pragarą gerais ketinimais grįstas. Žmogus nori gyventi šventai, sąžiningai, bet vien noro nepakanka. Yra realybė tokia, kad kiekvienas žmogus yra nuodėmės paveiktas, paralyžuotas ir nedaro to gėrio, kurio trokšto, kaip Paulius sako, o daro blogį, kurio nekenčia. Yra neįgalus, trokšti gero sugebu, padaryti ne, ir yra priklausomas nuo daugelio dalykų, nuo kitų žmonių, labai didžiulis poveikis kitų žmonių, užkrečiamas poveikis, nuo turtų, nuo žalingų įpročių ir taip toliau tą sąrašą būtų galima tęsti. Bet dabar mūsų istorijoje įvyksta lūžis. Štai kodėl Jėzus pirmiausiai akcentuoja nuodėmę. Jis nori išrauti šią lygą su šaknimis, nes lygos šaknis yra nuodėmė. Ir jisai sako, tavo nuodėmės tau yra atleidžiamos. Ir tai yra svarbus momentas. Jėzus turi galę. Jis yra Dievas, kuris nori ir gali atleisti mūsų nuodėmės. Jis sumokėjo už jas ant Golgotos kryžiaus. Už visas mano ir jūsų padarytas nuodėmes, tas, kurias padarėm iki šios dienos ir tas, kurias padarysim dar ateityje. Jisai sumokėjo už visų laikų, visų žmonių nuodėmes. Jis yra tas avinėlis, kuris naikina pasaulio, reiškia visų žmonių nuodėmes. Ir jis išlaisvina žmogų, jis turi gali atleisti žmogui, bet jis pirmiausiai nori pamatyti mūsų tikėjimą. Dar kartą prisiminkite mūsų skaitytą Biblijos eilutę. Sako, išvydęs jų tikėjimą, išvydęs tų žmonių tikėjimą, kurie atnešė Jėzų, bet svarbiausiai aš manau, kad išvydęs tikėjimą paralyžuoto žmogaus, kuris buvo paveiktas tos nuodėmės, jis sako, tau sūnau atleidžiamos tavo nuodėmės. Taigi tam, kad mūsų nuodėmės būtų atleistos, mes turime jas išpažinti, atgailauti savo širdyje ir pasitikėti Kristaus auka. Ateiti pas jį, prašyti jo atleidimo ir tuomet mes gauname atleidimą, nuodėmių atleidimą. Atsiminkite, nuodėmė tai yra visų blogybių, visų ligų, visų nelaimių ir mirties šaknis. Jėzus nori išrauti nuodėmę su šaknimis iš mūsų gyvenimo. Jis nori išlaisvinti mūsų pirmiausiai iš nuodėmės, už bausmės už nuodėmę. Nes jeigu mūsų nuodėmės nebus atleistos, mes būsim pasmerkti amžinai pražūčiai. Nes Dievas negali žiūrėti pro pirštus į nuodėmę, jis turi nuteisti nuodėmę. Ir jis tą daro arba Golgotos kryžiaus, buvo nuteistos jūsų nuodėmės, jeigu jūs patikėjote Kristaus auka, arba jūs patys turėsite nešti atsakomybę už tas nuodėmės, kurias padarėte. O ne vienas žmogus neįstovės savo teisume prieš Dievo teismą. Taigi Jėzus atleidžia iš bausmės už nuodėmės. Jėzus taip pat nori atleisti mums
išlaisvinti iš nuodėmės kaltės, kad mes nejaustume kaltės, nes tai yra didžiulė našta, kada žmogus padaręs nuodėmės savo sąžinėje jaučia kaltės jausmą, gėdos jausmą. Jėzus nori apvalyti mus nuo šitos ligos. Jis nori atleisti, kad mes nepatirtume bausmės ir jeigu atleidžia nuodėmės, mes esam laisvi nuo bausmės už nuodėmės, mes esam laisvi nuo kaltės už nuodėmės. Ir taip pat Jėzus nori išlaisvinti iš nuodėmės galios. Atsiminkite, mes šiandien kalbame mūsų istorijoje, kad nuodėmė turi paralyžuojančią galią. Ir nuodėmė paralyžuoja žmogaus gyvenimą. Ir žmogus nėra laisvas. Jis yra neįgalus, jis yra priklausomas. Taigi, mėly klausytojai, grįžtant prie mūsų istorijos, svarbu pabrėžti, kad matydamas jų tikėjimą, matydamas paralyžuoto žmogaus tikėjimą. Ir ši istorija parodo, kad Kristus mato mūsų širdis, nes tikėjimas yra žmogaus širdies nuostata, kaip ir netikėjimas yra žmogaus širdies nuostata. Taigi pirmiausiai viešpats žvelgia į žmogaus širdį ir ieško ten tikėjimo. Ar mes pasitikim jo auka, ar mes pasitikim jo asmeniu, ar mes tikime, kad Kristus yra tikrasis ir gyvasis Dievas, kuris gali mums atleisti nuodėmes, kuris gali išlaisvinti mus iš nuodėmės jėgos, iš bausmės už nuodėmę ir kaltės už nuodėmę jausmo. Jėzus gali išlaisvinti mus ir iš kaltės, ir iš bausmės, ir iš nuodėmės galios. Ir jis tą nori padaryti, bet klausimas, ar aš tikiu. Paralyžuotas žmogus tikėjo, tas tikėjimas jį atvedė pas Jėzų. Jis atvėrė savo širdį ir gyvenimą Kristui. Prašė, kad jis atleistų jam. Ir tas širdies prašymas galbūt nenuskambėjo garsiai ir viešai, nes prisiminkite, šitas žmogus buvo paralyžuotas. Jis ko gero ir kalbėti negalėjo, bet jo širdies šauksmas buvo girdimas. Jis buvo išgirstas Dievo širdyje, Kristaus širdyje. Ir Kristus išlaisvina iš nuodėmės šitą žmogų. Ir jis ne tik tai išlaisvina iš nuodėmės, bet toliau žiūrėkime, kaip klostosi įvykiai mūsų istorijoje. Bet kad žinotumėte žmogaus sūnų, turinti valdžią atleisti žemėje nuodėmės, čia jis tarė paralyžuotajam. Sakau tau, kelkis, imk savo neštuvus ir eik namo. Štaigi, kaip nuostabiai pakrypsta šio žmogaus, paralyžuoto žmogaus gyvenimas nuostabia linkme. Jam ne tik buvo atleistos jo nuodėmės. Jis, matot, pirmiausiai turėjo problemą, jisai sirgo ir aišku, dėl tos problemos jisai ėjo pas Jėzų. Bet Jėzus ne tik tai išgydė jo ligą, išlaisvino iš paralyžiaus, bet svarbiausia, Jėzus išgydė jo kur kas gilesnę ligą, atleido jo nuodėmės, išgelbėjo jį iš bausmės, iš amžinosios pražūties, atleido jo kaltes ir dabar lygiai taip pat dar išvaduoja ir iš ligos. Labai dažnai mes ateinam pas Dievą prispausti problemų ar sunkumų, nesuvokę savo giliausios priežasties, savo giliausio poreikio problemos. Dažniausiai žmonės ateina pas Dievą finansiniam nepritekliuje, kada nesėkmės aplanko, kada serga, kada sunkumai užklumpa. Ir ateina dėl to, kad nori, kad Dievas išspręstų tuos sunkumus. Bet ši istorija mus moko, kad Dievas žvelgia kur kas giliau. Jis mato kur kas gilesnę mūsų dvasinę problemą, kuri yra nuodėmė. Mums pirmiausia reikia nuodėmių atleidimo ir Kristaus išgelbėjimo. Ar jūs esate, mielas bičiulė, atvėręs Kristui savo problemas? Galbūt šiandien pats laikas jums ateiti pas jį ir prašyti jo malonės ir jo pagalbos. Bet galbūt šiandien jūs irgi supratote, kad jūsų didžiausia problema ne nesėkmės, ne finansinės problemos, net ne lygos ar sunkumai, bet jūsų didžiausia problema yra nuodėmė. Čia yra visų problemų ir lygų šaknis. Ir pirmiausia, Jėzus nori išrauti, kaip tikras gydytojas, kuris gydo ne tik kūną, bet siela ir dvasia, kuris nori išrauti šią problemą su šaknimis. Jis nori atleisti tavo nuodėmes, nori išgelbėti tave iš pražūties, iš bausmės, amžino pasmerkimo, nori dovanoti tau gyvenimą, amžiną gyvenimą ir palaimą,
kaip Dievo mylinčiam žmogui. Ir galiausiai Jėzus nebejingas ir mūsų žemiškom problemom. Jisai, kaip matote, sako, kad žinotumėte žmogaus sūnų turinti galią atleisti nuodėmes, sakau tau, kelkis, imk savo gultą ir eik namo. Taigi žmogus, kuris buvo atneštas pas Jėzų, buvo priklausomas nuo kitų žmonių, dabar tampa savarankiškas. Jis pats turi pakankamai jėgų atsistoti ir eiti namo, eiti ten, kur jisai nori. Prisiminkite, sakėme, kad nuodėmė turi paralyžiuojančią galią. Žmogus nori, bet negali. Jisai priklausomas nuo kitų. Bet dabar Jėzus išlaisvina jį iš nuodėmės galios. Jis sako, kelkis ir žmogus keliasi. Ir jis eina kur nori, ir jis turi jėgų pasiekti savo tikslus, troškimus, svajones. Jis yra laisvas, jis nepriklausomas nuo kitų žmonių. Jis pats nešasi savo gultą. Jam nereikia tų vyrų, kurie atnešė jį pas Jėzų. Jis nepriklausomas nuo kitų žmonių. Jis nepriklausomas nuo dalykų, kurie jį, reiškia, supančioje. Jis nepriklausomas nuo kažkokių žalingų įpročių. Taip Dievas, kada išlaisvina žmogų, jis turi galę išlaisvinti iš visų mūsų priklausomybių. Ar tai būtų žmonės, ar tai būtų turtas, ar būtų žalingi įpročiai. Dievas nutraukia šitos nuodėmės galios, paralyžuojančios galios pančius. Ir žmogus tampa, jeigu buvo neįgalus, dabar Dievas suteikia jam jėgos. Jis gali. Ir iš tikrųjų, kada žmogus ateina pas Kristų ir patiria jo išgelbėjimą, jo atleidimą, žmogaus gyvenimas keičiasi. Jisai išvaduojamas iš žalingų įpročių, iš ligų, iš kitų priklausomybių. Jis turi jėgos įgyvendinti tuos norus ir troškimus, kurios Dievas jam įdėjo į širdį. Ir šitas žmogus turi jėgų tai pasiekti. Ir jisai, matote, pakyla, kupinas jėgų, sveikas, ima savo gultą ir eina namo. Taigi, Kristus tarė žodį, kaip Dievas tarė žodį ir viskas atsirado, jis turi kuriančią galią, jis turi gydančią galią, taip. Ir kada mes prie jo prisiliečiam tikėjimu, tuomet viskas keičiasi. Ir štai mes dar vieną eilutę noriu jums priminti, kuri sako, šis to jau atsikėlė ir visiems matant, pasiėmęs neštuvus, išėjo. Visi stebėjosi ir garbino Dievą sakydami, tokių dalykų mes niekad nesame matę. Visa minė stengėsi jį, Kristų, paliesti, nes iš jo ėjo jėga ir visus gydė. Prisiminkite, mėly klausytojai, kad Kristus yra tikrasis ir gyvasis Dievas. Jis kupinas jėgų, jis yra visagalis ir jis turi jėgą ir galę. Pirmiausiai atleisti mūsų nuodėmes, išvaduoti mus iš amžinosios pražūties, suteikti mums amžiną gyvenimą, taip pat suteikti mums jėgų ir šiame gyvenime gyventi taip, kaip Dievui patinka, kai mūsų širdis, kur mūsų širdis traukia, kad būtume laimingi, laisvi ir palaiminti žmonės. Taigi prisilieskime prie jo, išvydęs jų tikėjimą. Jisai išlaisvino jį iš ligos. Taip ir čia minė, stengiasi jį paliesti, iš jo ėjo jėga ir visus gydė. Ar tu nori prisiliesti prie Jėzaus ir patirti jo išlaisvinimą? Dėkojame, kad klausotės laidos Tikėjimo linija. Vylėmės, jog ši laida padės jums atrasti ir stiprinti asmeninį ryšį su Dievu.